dviese, tai šį kartą dirbtuvėse 105 kW itališkas siuvimo mašina. Motociklui mes turime padaryti nelabai daug darbų, iš tikrųjų bent kelis, tai tikrai. Tai pirmas iš jų yra varvantys amortizatoriai, kurie buvo labai kruopščiai pavalyti, kad galima būtų praeiti tech apžiūrą, bet va čia šiek tiek matosi. Išgriuvė viskas, išbėgė, išvarvėjo, ai, nu vat, pribėgė, reiškia, skystimėlio. Tai mums juos reikia išplauti, išvalyti, pakeisti skystį ir naujus riebokštus. Naujus riebokštus dėsime, kur čia ta dėžė atsidaro, originalius. Sunkiai atsidaro vieną ranką. Va, bet gavome originalias aprilės detalės. Genuine spare parts and accessories. Piaggio aprilė, nu žodžiu, iš vieno komplekto. Tai va, tai dėsime tą reikalą visą į amortizatorius. Tada, mums dar va, iš mamos Maximos, kaip sakoma, gavimo maišelį su papildomais dalykėliais, kągi man čia reiktų dar pakeisti. Čia yra oro filtras. Oro filtras yra daugkartinis KN-o. Accessories. Gerai. Reikia pakeisti oro filtrą. Reikia pakeisti tepalo filtrą. O kodėl jie du? Nežinau, reikės pasiaiškinti. Žvakės viena ir antra. O aš kiek atsimenu, čia ne dvi, o keturios eina. Šakių tepalą turime. Pusiau sintetinį motulio džiaugsmą į variklį. Kaladėlės priekinės. Nu, gerai. Ką davė, tą pakeisim. Apieškosim, apžiūrėsim, galbūt dar kažką tai rasim. O tuo tarpu dar turime ir priekinę padangą ant pakeitimo, kadangi šita jau turi sudilimą tokį kantą. Va čia vat matosi. Va čia labai gerai matosi kantas. Tai keisime ir priekinę padangą. Ir aš dar įtariu, kad yra ir vairo guolis blogas, kadangi ta padanga būtent, kaip čia pasakyti, ir pasižymi tokiu sudilimu, kai kraštai nudyla ir prieky lieka tokia juosta. Būtent dėl vairo guolio. Tai šitą dalyką mes patikrinsim, kai pasikelsim motociklą. Taip pat dar yra visas motociklo priekis toks skystas, kaip sakoma, čia vat prasiskleidė, čia kažkaip tai viskas reiškia. Čia vat pakramtyta, palūžė, patrūkė ir veidrodėlis vat visas klibantis toks reiškia. Tai mums jį reikia irgi pabandyti pataisyti, nes kitas vat viskas gerai. Čia jie tiesa kažkaip paaukštinti. Tai čia jau iškart matosi, kad yra ausista palinkus, čia biškį vairį plyšę reiškia. Dėl kažkokių tai priežasčių čia viskas sulinkė. Tai jeigu bus įmanoma, mes tą dalyką pabandysime patiesinti, padailinti. Kaip čia pasakyt, jį atstatyti savo vietą, nes čia, vat, kaip matot, viskas išplėšta yra. Aš pats esu turėjęs gal ne visai tokį patį motociklą, bet kaip čia sakyt, jaunystė, kvailystė, vieną visgi teko išbandyti pačiam. Aprilyje turėjau RST 1000, taip vadinamą autobusą. Ir jisai iš esmės turi praktiškai tokį patį variklį, gal šiek tiek deforsuotas, jis berods yra ir labiau orientuotas į turingą, o ne į reisingą. Sakykime taip, tai galiu pasakyti tik tai tiek, kad pavažinėjus su motociklu, kuris turi va tokį va Rotaxo motorą, litrinį, dviejų cilindrų V formos, bet kuris kitas motociklas netgi su kalančiu alkūniniu atrodo kaip
katinėlio murkimas. Pirmiausia, ką aš radau, tai kadangi tas motociklas turbūt, na, sakykime, vienai par kitai buvo kažkada savo gyvenime nukentėjęs, tai radau va dvi žarnelės, kurios, nu, kabėjo, niekur neprijungta, bet matau, kad čia va kažkas tai buvo bandyta lituot. Iškart suprantu, kad darė, na, ne visai žinantis, ką daro žmogus, kadangi prilituota buvo prie šito. Ir čia nais, kaip čia pasakyt, žinant, kad čia yra, kas čia yra per plasmasę, litavimas yra visiškai beprasmiškas, kadangi čia yra polipropilenas, tai yra, nu, plėvelė, sakykim, ir yra su glass fibers 30%. Tai ką tai reiškia? Tai yra su stiklo pluoštu. Ir tas dalykas labai išsiskiria, sakykim, ją šildant arba su lituokliu kaitinant, girdisi, kaip lūžinėja stiklas spaudžiant. Tai, žodžiu, šitas dalykas nesilituoja, na, bent jau, sakykim, paprastuoju būdu, ne, būtinai reikia kažko suklijuoti. Bet tai nėra problema. Aišku, jis yra biški palūžęs, kur šitos auselis, kur tvirtinasi prie rėmo. O šitoje vietoje, va, matot, trūksta, nu, išplėšta tiesiog elementariai. Tai čia mums ką nors pavyks tikrai sugalvot. Čia, kaip matau, apačioje buvo nutarkuota, tai priekyje tai yra, tai reiškia, aš net nežinau, kas čia galėjo būti, gal čia kaip nors krito, ar, nu, kažkaip keistai čia, sakykime, reiškia tas dalykas. Čia paskui matosi nulaužtas kažkoks tai kronšteinas, nežinau irgi, kas čia turėjo būti, nieko negaliu pasakyti. Dabar va čia matosi, kur yra lituota tos va žarnelės buvo, reiškia, pipsiukai, kur užsideda jos. Ką mes turim iš kitos pusės? Iš kitos pusės turime vakuminį kambarėlį, nežinau kaip pavadint. Iš čia vat aplinkui yra gumelė, o ant kitos detalės pusės yra iškilimas, kurį tą gumelį įsispaudžia. Ir viskas. Nežinau, kodėl Aprilia priėmė tokį dalyką. Dauguma tiesiog, nu, gamintojų, ne, deda vakuminį rezervuarą. Tokį, nu, balionėlį, ne, sakykime, prie kurio pasijungia vakumas. Jeigu tą vakumą reikia išlaikyti dar kurį laiką užgesinus motociklą. Kam taip daro, nežinau, gal kad greičiau, sakykime, atsidarinėtų tą sklendę. Būtų daugiau vakumo, nu, pakankamai vakumo ją atidaryti ir paskui, sakykime, išlaikyti. Kad staigiai davus gazo nepradėtų tą sklendę užsidarinėti, aš net, nu, aš taip įsivaizduoju, sakym, čia mano teorija. Kaip sakoma, aš nesu pakankamai kompetitingas spręsti tą dalyką, bet įtariu, kad taip ir yra, sprendžiant iš kitų motociklų, kurie turi tokius dalykėlius. Tai pirmas dalykas, šitas reikalas visiškai neveikia. Iš tos konstrukcijos, kuri čia yra, aš tiesiog būčiau įdėjęs, nu, jas sujungęs, tai žarnelės, bola nematė. Šita žarnelė yra visiškai medinė ir tiesiog elementariai nukrito nuo to štucerio. Mes ją pakeisime kita kažkokia tai žarnelė, kuri, manau, pakankamai bus gerai laikys. Na, žodžiu, bet kokia atveju, kad būtų minkšta ir laikanti vakumą. Toliau, vairo guolio patikrinti dar negalim, kadangi dar nekabo motociklas ant ožių, tai nelabai ožių. Ha, neturiu ožių. Nu, gerai, nesvarbu, kažką sugalvosim. Tai nelabai galiu ir patikrinti daugiau nieko. Čia tai padaryta, kad šitas reikalas realiai neišsiema, kol nenuimi viršutinio tiltelio. Jis kliūna, va, trūksta ten kokių 3 mm, kur reiškia iki to viso reikalo. Sankabą pastebėjau, kad, nu, va, tik nuo šitos vietos suveikia. Reikės pabandyti pakeisti skystį, tikriausiai yra kažkiek tai oro jame. Ir čia to žurnelės, aišku, medinė visiškai. Ajajajajaj, kaip viskas. Aš nežinau, žinokit, man atrodo, kad italai daro plastikus tuos, reiškia, ne, iš kažko neatsparaus
ultravioletui, saulėj, nežinau. Stiklai, vat, visada itališkų motociklų šitie va, būna sutrūkinėję, reiškia, daugiau, mažiau. Nu, va čia, vat, pasižiūrėkit, čia yra, nu, čia gal, ne, įtrūkė, žinokit, čia, vat, grinai įspausta, pats stiklas sutrūkinėjęs, reiškia, kaip nuo ultravioleto būna priekinės lempos suaižėję. Vidrodėlį suremontuoti pavyks, ten panašu, kad veržlė atsisukus, tik tai viena tempimo. Toliau, ką aš čia dar radau? Radau vieną plastiką su sulipdyta, klijuota ar kažkokia tai kažkas čia su juo daryta. Tai nebaisu. Toliau va ten apačioje irgi palūžė, va ten trūksta netgi vieno varžtelio. Tai mes ten ko gero paliksim, nes nelabai aš turbūt ten ką galiu padaryti. Tada ši čia irgi va lituokliu lituota, reiškia, įdėsim, kadangi čia yra paprastas polipropilenas, kitaip sakant, plėvelė. Tai įdėsim kažkokią tai vielos gabalėlį gal. Ir viskas. Ir čia tas dalykas laikysis taip, kaip turi laikytis. Tada čia nais. Čia net nežinau, žinokit, yra kažkai per plastikas. Aš net negarantuoju, kad čia yra originalus Aprilios plastikas, nu, bet išsimsim lempas, pamatysim, ką mes tenais rasime viduj. Bet tos lempos nestovi savo vietoj. Taip. Kaip čia mums reiktų pasidėti? Nu, matot, pasižiūrėkit, reiškia, čia tarpas kažkoks, čia išlindė, prispausta. Ten į plyšę, reiškia, viršui. Nežinau, tai va, čia viršui va lempo, matot, iki galo nesueina, reiškia, niekaip ir. Ir už tai jos, kaip čia, ai, nu, važiūrėkit, ir lempos suvaižiuos, jūs taip pat, nežinau, ar čia jau matosi kas nors. Na, kaip bebūtų, bandysim ir tą reikalą suremontuoti. Karboninis suvaižėjas buvo irgi prispaustas, matyt, kažkada, tai priekinis sparnelis. Na, jau su tuo tai tikrai nieko nepavyks padaryti. Na, ir dar be krapštydamas iš tą motociklą radau, kad va, galinis purvasargis toks irgi buvo kažkada prispaustas, visas palūžinėjęs. Tai va, čia yra du tvirtinimo taškai, kurie tiesiog išplėšti. Tai mes atsuksime elementariai varžtus, dudėsime kažkokias tai papildomas poveržlės didesnės. Padailinsim juodą spalvą, kad netaip kristų į akis tą sidabrinę. Na ir matau, kad čia trūksta varžtelio po skardelę, kuri ko gero ir barška gerai davus gazo, o gal netgi tiesiog dirbant ant laisvų. Čia jau, kaip sakoma, neatsirinksi šitą motociklę, tai įsuksim kokį nors varžtelį ir čia nais. Ką dar aš čia radau, pažiūrėkit, kaip keistai, nu kaip keistai, ne keistai, bet sakykim, lyginant su japoniškais, tai paprastai visada cilindriukas yra spaudžiamas į viršų, o čia yra padaryta priekyje. Stovė, bet aišku, čia, sakykime, vietos trūkumas turbūt yra. Toks sprendimas buvo inžinieriui priimtas. Gal ir gerai? Nežinau. Nelabai galiu kažką čia šitoj vietoj pakomentuoti. Visi laidai yra. Ai, nu važiuokit, radiatorius irgi prispaustas. Ai, nu tai ir plasmasė ta lipdyta būtent šitoj vietoj. Nu tai va, tai tas motociklas tikrai buvo pavirtęs, turbūt bent jau kaip minimum į dešinę pusę. Tai va, visi laidai yra kažkokie tai. Nelaidai gal, sakykime, vat, izoliacija, tai ta visa išdžiūvusi, iš trūnijus beveik. Čia kažkokia viena jungtis yra pakeista, nes tikėtina, kad buvo supuvus. Čia vat yra imobilizerio jungtis, reiškia, kurį jau matot, kaip žaliuoja kontaktai, reiškia, ir yra dvi jungtis į imobilizerio, ten tą blokelį ateina. Reiškia, viena jungtis, kuri nebijo vandens ir nutekėjimas yra per šitą ir tiesiog teka žemyn, o šita jungtis nors yra ir sandari, vis tiek jie pribėgo vandens dėl to, kad yra įdėta atvirkščiai. Nu, aišku, jie kažkodėl tai pasirinko va, tokias pačias jungtis įdėti, nors reikia tik tai 6 laidų, tai galėjo įdėti 1-4 kontaktų, 1-3 ir sudėti į apačią, nes šitų super sylų va, būna, reiškia, tokių, va, nu, va, matot, 3 kontaktų, reiškia, būna 3 kontaktų. Nežinau. Nu, kaip yra, taip yra. Na, o kad nepadaryt labai ilgo mūsų multiko apie siuvimo mašiną, šį kartą tiek. Kitą kartą pratęsim su darbais ir viskuo kitu galbūt dar kažką įdomaus surasim šitą motociklę. Tai ačiū brangiai, kad žiūrėjot.